Nu ką, sveiki, sveiki. Pabandysiu parodyti, kaip atrodo treniruotė sporto salėje. Pasidarom apšilimą ir einam prie pratimų. Tai visų šitų pratimo tikslas yra šiek tiek patobulinti balanso įgūdžius, šiek tiek jėgos, nes važiuojant dviračiu reikia balanso ir jeigu nedarai šitų pratimų, gali būti sudėtinga techniškose situacijose. Baigta. Šiandien ten norėjau parodyti, kaip atrodo įprastinė diena dviratininko sporto salėje. Prieš tai dirbam su svoriais. O dabar šiek tiek balansui padirbėjom. Ir viskas.